Sveiki visi, su jumis Vytautas Sinica ir šiandien trumpai atsakysime į Jono Noreikos anūkę Silvijos Foti BBC laidoje visam pasauliui apie Joną Noreiką ir apie Lietuvą paskleistą šmeižtą. Silvija Foti, antinacinio ir antisovietinio pasipriešinimo dalyvio Jono Noreikos anūkė, jau ne vienerius metus visame pasaulyje skleidžia požiūrį, jog jis buvo nacių kolaborantas. Visai nesenai ji parašė ir knygą pavadintą Nacio anūkė. Ir šią knygą populiarina JAV žiniasklaidoje, parašė straipsnį New York Times leidinyje, o visai nesenai ir davė interviu BBC Hard Talk laidoje. Pats knygos pavadinimas yra grubus melas, nes Jonas Noreika niekada nepriklausė Nacionalsocialistų partijai ir pats netapatino savęs su jų idėjomis. Melodinga yra ir paantraštė vadinanti jį karo nusikaltėliu, nes tai nėra šiaip vertinimas, o teisinis statusas ir toks Jonui Noreikai niekada nebuvo pripažintas. Tačiau melų Silvijos Foti pasisakymuose apie savo senelį yra gerokai daugiau. Yra pora pagrindinių Silvijos Foti kaltinimų savo seneliui ir pirmasis iš jų skelbia, kad Jonas Noreika pats asmeniškai davė įsakymą nužudyti 1800 Plungės apylinkių žydų. Taip teigdama jį remiasi Aleksandro Pakalniščio paskelbtais atsiminimais, kuriuose buvo rašoma, kad Jonas Noreika davęs įsakymą, cituoju, visus iki vieno sušaudyti. Be to, viešint Lietuvoje, kažkas jai pasakė, kad jo senelis po šio sprendimo dar apsigyveno turtingų vietos žydų namuose. Tais pačiais Pakalniščio atsiminimais Lietuvos viešoje erdvėje nekartą rėmėsi įvairūs publicistai Paulius Gritėnas, Rimvydas Valatka ir kiti. Visiems jiems kažkodėl nerūpi, jog istorikų tyrimai aiškiai yra patvirtinę, kad Pakalniščio atsiminimai prieštarauja istoriniams faktams ir negali būti laikomi patikimais. 2015 metais Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimų centras pateikė oficialią pažymą dėl Jono Noreikos veiklos nacių okupacijos metais. Joje teigiama, kad Plungės miestelio komendantas buvo Povilas Alimas, o ne Jonas Noreika. Jonas Noreika apskritai nėra minimas jokių Plungės apylinkių pagalbinės policijos narių, o taip pat ir kunigo Povilo Pukio liudijimuose. Plungėje tuo laikotarpiu jo nebuvo. Konkrečiai Povilas Alimas vadovavo ir Plungės žydų konvojavimui ir sušaudimui prie Kaušėnų kaimo, kuo tose atsiminimuose kaltinamas Jonas Noreika. Jonas Noreika apskritai negalėjo duoti tokio įsakymo, kaip sušaudyti žydus, nes tokie sprendimai buvo išimtinai tik nacių okupacinės valdžios rankose. Silvija Foti taip pat teigia, kad, cituoju, Noreika pasirašė įsakymus nusiųsti 1000 žydų į mirtį. Šiuo atveju turimas galvoje Jono Noreikos 1941 m. rugpjūčio 22 dienos įsakymas Šiaulių apylinkių žydams kraustytis į steigiamą Žagarės getą. Lietuvos žiniasklaidoje buvo nuskambėję ir kaltinimų, esą Jonas Noreikas teigė ir Šiaulių getą, tačiau to padaryti jis negalėjo, nes tą padarė jo pirmtakai, jam dar neinant Šiaulių apskrities viršininko pareigų. Silvija Foti taip pat apdairiai nedetalizuoja, ką reiškia jo žodžiai pasirašė įsakymus. Tai nebuvo Jono Noreikos įsakymai. Šiuos įsakymus dėl getų steigimo priėmė Šiaulių apskrities gebickomisaras Hansas Geveckė. Kaip civilinės valdžios pareigūnas Jonas Noreika žydų klausimais neturėjo jokios valdžios. Tačiau jo vaidmuo šioje vietoje buvo perduoti aukštesnės nacių valdžios įsakymą žemesniems pareigūnams, ką jis ir padarė. Suvokiant šio veiksmo pasekmes, tai buvo amoralus ir gėdingas veiksmas. Galiausiai abu getai tiek Šiaulių, tiek Žagarės buvo pradėti likviduoti 44 metų vasarą, kai pats Jonas Noreika jau kalėjo Štuthofo lageryje. Tačiau, dėdamas šį parašą, Jonas Noreika tų pasekmių numatyti negalėjo. Tiesa ta, kad 1941 vasarą getų kūrimas Lietuvoje nebuvo siejamas su žydų žudynėmis. Kaip ir dauguma lietuvių, o taip pat ypač svarbu žydų, Jonas Noreika negalėjo žinoti, kad getų įsteigimas baigėsi jo gyventojų likvidavimu. Priešingai, ką jis žinojo, tai kad laisvėje gyvenantis žydai visoje Lietuvoje prasidėjus nacių okupacijai buvo surenkami, konvojuojami ir išžudomi. Tokios žudynės vyko ir Plungėje, dėl jų melodingai kaltintas pats Jonas Noreika. Ne tik Noreika, bet ir patys žydai tokiomis aplinkybėmis getų kūrimą matė kaip baisų, tačiau galima išsigelbėjimą.
Ta geriausiai liudija pačių žydų, pavyzdžiui, Vilniaus geto sukilimo iniciatoriaus Abos Kovnerio atsiminimai, kuriuose jis pasakoja, kaip sunku buvo įkalbinti getuose gyvenančių žydus sukilti ir bėgti, paprasčiausiai todėl, kad žydai patys tikėjo, kad gyvenimas gete yra geriausias būdas išgyventi iki karo pabaigos ir kaip jie tikėjosi nacių pralaimėjimo. Ta pačią propagandą skleidė naciai Lietuvos žydams, sakydami, kad štai laisvėje esą lietuviai jūs žudo, o getuose būsite saugus, tiek kitokiais argumentais, bet tą pačią propagandą naciai pristatė ir lietuvių savivaldai. Tik prasidėjęs getų likvidavimas galiausiai parodė esant priešingai. Tačiau Jonas Noreika gebickomisaro Geveckės įsakymą dėl Žagarės geto steigimo perdavė ne vėliau, o 41 metų vasarą, kai laisvėje žydai buvo žudomi, o getuose dar ne. Pats Geveckė vėliau teismuose aiškino nežinojęs ir negalėjęs numatyti, kad geto steigimas baigsis jo gyventojų likvidavimu. Ir tiek amerikiečių, tiek Vokietijos teismai jo nenuteisė, o tikrai negalėtume šių šalių apkaltinti nacių kolaborantų ar pačių nacių teisinimu. Jokių būdų nesakau, kad Jonas Noreika tikėjo gelbstintis žydus siųsdamas juos į getą, tačiau akivaizdžiai jis ir neturėjo pagrindo manyti, kad tą darydamas didina jų mirties tikimybę. Nors negali to nežinoti, Silvija Foti sąmoningai nutyli faktą, kad pats Jonas Noreika buvo Šiaulių apskrities žydų gelbėjimo tinklo vienas iniciatorių. Ta dar Šaltojo karo metais, liudydamas kito lietuvio byloje, teisme paliudijo pagarsėjęs pripažintas žydų gelbėtojas kunigas Jonas Borevičius. Jo teigimu būtent Jonas Noreika įtraukė jį į žydų gelbėjimo tinklą ir pats asmeniškai buvo to tinklo stogas, saugojęs kiek leido jo įtaka ir galimybės to tinklo dalyvius, mėginęs jiems padėti. Ta pati liudijimą patvirtino ir kitas žinomas pripažintas žydų gelbėtojas Domas Jasaitis. Šiuos faktus Lietuvos gyventojų genocidų ir rezistencijos tyrimų centras taip pat paskelbė oficialioje pažymoje. Kodėl Noreika apskritai vėlėsi į nacių okupuotos Lietuvos savivaldą? Šiandien už tą darbą jis yra vadinamas nacių kolaborantų, tačiau tikrovė sudėtingesnė. Vienas iš Birželio sukilimų laimėjimų buvo tai, jog laikinoji vyriausybė turėjo galimybę paskirti vietos savivaldos pareigūnus. Tikėta, kad daug geriau visiems Lietuvos gyventojams, jog tose pareigose neatsidurtų idėjiniai nacių šalininkai, kurių taip pat pasitaikė Lietuvos visuomenėje. Tačiau dar svarbiau, planuota, kad užimdami tokias pareigas laikinosios vyriausybės paskirti pareigūnai galės ruoštis sukilimui ir prieš nacių valdžią, turės didesnę įtaką, didesnius resursus ir galimybės pasiruošimui. Tuo jų vadinamasis kolaboravimas iš esmės skyrėsi nuo vėlesnio tikrojo sovietinio kolaboravimo, kurio dalyviai niekaip nemėgino išlaisvinti Lietuvos iš sovietinio okupacinio režimo. Vykdydamas laikinosios vyriausybės įsakymą ir užimdamas šias pareigas, Jonas Noreika buvo priverstas perduoti jo įsitikinimams priešingus sprendimus, tačiau kaip įmanydamas mėgino palengvinti jų pasiekmes organizuodamas Šiaulių apskrities žydų gelbėjimą. Svarbu pabrėžti, kad Silvija Foti šmeižė ne tik Joną Noreiką, tačiau ir visą Birželio sukilimą. BBC Hard Talk laidoje ji pasako, cituoju, lietuvių aktyvistų frontas giliai bendradarbiavo su naciais, kad įgyvendintų sukilimą. Tai visiškas melas, kurį yra nekartą paneigęs ne vienas istorikas. Lietuvių aktyvistų fronto vadas, Lietuvos ambasadorius Berlyne pulkininkas Kazys Škirpa, sukilimo metu buvo laikomas namų arešto sąlygomis. Sukilimas nebuvo nacių interesas. Naciai norėjo būti priimti kaip išvaduotojai, tuo tarpu atėję į Lietuvą rado šalį jau išvijusią sovietus pačią. Naciai norėjo paskirti vietos valdžios pareigūnus ir struktūras, tačiau rado jau suformuotą laikinąją vyriausybę. Jie nepritarė laikinosios vyriausybės veiklai, mėgino ją paversti savo marionetę, o nesugebėjo to padaryti, vos po mėnesio jos veiklos įsakė jai nutraukti veiklą. Jokia prasme nei lietuvių aktyvistų frontas, nei Birželio sukilimas, nei laikinoji vyriausybė nebuvo nacių projektas ar interesas. Priešingai, naciams tai buvo didžiulė problema. Silvijos Foti pasisakymai yra ne tik Jono Noreikos, tačiau ir visos Lietuvos valstybės šmeižtas. Lietuva yra įamžinusi Jono Noreikos atminimą, skyrusi jam aukščiausius valstybės apdovanojimus, nemaža visuomenės dalis jaučia šiam žmogui pagarbą. Jeigu Silvijos Foti kaltinimai teisingi,
Tai reikštų, kad Lietuva yra nacių kolaboranto garbintoja. Tai reikštų didelę gėdą tarptautinės bendruomenės akise. Todėl Lietuva turi akivaizdžią pareigą paaiškinti, kodėl Jono Noreikai ir Birželio sukilimui metami kaltinimai yra melagingi. Tačiau kažkodėl Lietuvos valdžia ir diplomatinės struktūros abejingai tyli šio šmeižto akivaizdoje, kai tuo tarpu su panašiu šmeižtu vakarų šalių žiniasklaidoje susidūrusios mūsų kaimyninės šalys, ypač Lenkija, iš karto principingai reaguoja. Kaip žmogus inicijavęs Jono Noreikos lentos pakabinimą 2019 metais, jaučiu ir asmeninę pareigą į šį šmeižtą pateikti atsakymą. Silvija Foti savo senelio ir Lietuvos šmeižto ėmėsi įkvėpta litvako teisininko Granto Gocheno, kuris jau ne vienerius metus pats užsiminėjo Lietuvos šmeižimu pasaulio žiniasklaidoje. Grantas Gochenas taip pat turi ne vieną teisinį ginčą su Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimų centru dėl Jono Noreikos istorinio vertinimo ir visus šiuos teismus yra pralaimėjęs. Tai netrukdo jam ir bendraminčiams šmeižti Jono Noreikos ir Lietuvos viešumoje, kaip pripažįsta pati Silvija Foti, neturint jokių konkrečių įrodymų šiems kaltinimams. Lietuva negali likti abejinga. Ji privalo atsakyti į šmeižtą dėl Jono Noreikos, Birželio sukilimo ir apskritai Lietuvos kaip tariamai nacių kolaborantus garbinančios šalies vardo. Ačiū visiems mūsų žiūrintiems, ačiū mūsų remiantiems, darykite tai ir toliau nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalą, tapti Patreon rėmėjais, o kadangi pavasaris, mokesčių deklaravimo metas, tai taip pat ir skirti 1,2% Pro Patria sambūriui. Ačiū ir iki kitų susitikimų.